Labas. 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 Ar žinote, kad vienas Lietuvos gyventojas per metus išmeta 300 kg šiukšlių? Ir tu tiek? Nežinau, tikriausiai. Mano tėvelis tai vakarais mėgsta skaityti laikraščius. Tik laikraščius? Taip, ir visokius žurnalus. Tai po savaitės jau nėra kur dėti. Mamyta dėl to visai nepyksta. Ji žino, kad popierinius dalykus reikia mesti į mėlynus konteinerius. Žinokit, pakelių nuo sulčių ir traškučių nemeskit gerai. Ar žinote, kad kiekviena perdirbto popieriaus tona išsaugo 17 medžių? O mano broliukas sportininkas, jisai žaidžia krepšinį. Iš kur tie plastikiniai buteliai atsiranda, man nesakė. Tik jis bet kur jų nemėto. Ir kamštelis nusuka? Nusuka ir taip padaro, todėl jis geras sportininkas. Ar žinote, kad gaminiams iš perdirbto plastiko suvartojama 2/3 mažiau energijos nei iš pirminių žaliavų? O ten, kur parašyta metalas, galima mesti gėrimų skardines. Ir kitokius metalinius daiktus. Tik nemeskit tepaluotų terlionių ir mamos purškalų. Ir centą nemeskit, nes iš jas galima nusipirkti ledų. O mano močiutė pati geriausia. Jos sode auga daug uogienių. Oi, kaip kvepia jos virtuvė. Tik vieni stiklai netinka uogienį, o kiti kažkodėl ne. Bet tie kiti labiau tinka žaliems konteineriams. Ar žinot, kad panaudojant stiklo atliekas naujo stiklo gamybai, sutaupama 35% energijos? Dar svarbu nemesti pavojingų atliekų bet kur. O kas tai yra pavojingos atliekos? Čia tos, kurios pavojingesnės už nepavojingas? Taip, nes jos aplinką skleidžia visokias kenksmingas medžiagas. O aš kaip užauksiu, irgi rūšiuosiu ir akumuliatorius, ir baterijas. Žinokite, kad popierius išlieka nesuiręs 2 metus. Ir konservų dėžutė 90. Plastiko pakuotė 200. O stiklas ne 900 metų. Rūšiuodami atliekas mes sutaupysime gamtos išteklių ir energijos. Sukaupsime antrinių žaliavų. Sumažinsime atliekų tvarkymo išlaidas. Svarbiausia, išsaugosime sveiką aplinką. Mes rūšiuojam jau šiandien. Prisidėk ir tu.